Na, Osakas, pristatykite. Vytautas Aučka, Lietuvos Lauta kapitonas. Taip, kaip vertina šiandienos pasirodymą? Ne kaip, perdegėm, įsivėlėm jų tą greitą krepšinį. Susitvarkėm su klaidom. Tiesiog praradom per daug kamuolių ir jie tiesiog pasinaudojo tuo ir laimėjo. Tai koks kitų varžybų planas? Būtų kaip kapitonas, ką patartumėt savo komandai? Tiesiog renginti tą kamuolį, neduot į tą krūvą. Įsivėlim, kamuolys tiesiog mėsmalė, skrenda ir viskas. Gerai, čia kelintą sezoną žaidžiate? Pirmą. Pirmą sezoną? Pirmas sezonas vėl keliu. Gerai, ką palinkėtumėt Viesulo fanams, kadangi turit 4 komandas ir palaikymo šiandien buvo nedaug. Ar palaikymas padėtų jums, kaip jūs galvojate? Žinoma, ką padėtų. Tiesiog, nežinau, reikia mėginti kuo daugiau suburti tą mūsų bendrą, tą Viesulo komandą, tikslą, kad daugiau tų sirgalių ateitų. Gerai, linkime jums, kad kuo greičiau pasiektume šiandien sezone savo pirmąją pergalę. Ačiū.